Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams birželio 1 savaitę. Mėnulio žinutė jaučiams apie jų birželio mėnesį. Bei viena žinutė jaučiams apie jų birželį. Na kągi, jautukai, jūs esate žemės ženklas, dėl to jums labai svarbios tos materialinės vertybės, stabilumas gyvenime. Tai ir jūsų birželis bus sufokusuotas būtent į materialinius finansinius reikalus. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta didysis arkanas Saulė, viena pozityviausių kortų. Saulė rodo džiaugsmą, pozityvumą, gerą nuotaiką, didelį kiekį saulės, šilumos, entuziazmą, charizmą, gražią išvaizdą, šventes, šventimą. Gali simbolizuoti ir vaikus. Puiki finansam korta, puiki korta žinomumui, matomumui. Taipogi jums iškrenta taurių trejetas, kur 3 moteris kelia taurę, jos kažką tai švenčia. Tai pirmąją savaitę pilnai galite turėti galimybę kažką tai švęsti. Ar kažkokia tai šventė, gimtadienis, ar kažkoksai tai laimėjimas, džiugi žinia. Ir šalia jums dar iškrenta ir taurių karalius, tai yra vandens stichijos vyrukas, žuvis, skorpionas arba vėžys. Tai jisai irgi su jumis gali švęsti. Galbūt iš jo sužinosite kažkokią tai svarbią naujieną, džiugę žinią. Taipogi šitas karalius gali būti žmogus, kuris įsiklauso į jūsų jausmus, jį domina būtent jūsų jausmai, taip kaip jūs jaučiatės, jisai yra empatiškas, gali paguosti, taip, tai gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek šeimos narys, tiek ir, pavyzdžiui, psichologas, psichoterapeutas, galbūt jisai padės praskaidrinti tą savaitę, padėti jums suprasti, kad reikia tiesiog švęsti gyvenimą. Galbūt net nebus jokios progos, bet jūs susitiksite, pavyzdžiui, su savo artimomis draugėmis ir išeisite kažkur tais, pavyzdžiui, išgerti kavos ir paplepėti tai, ką ilgą laiką nedarėte. Taip, o galbūt švęsite, pavyzdžiui, gautą diplomą, taip, pagaliau baigėte universitetą, galbūt baigėte mokyklą, birželio pradžioje jūs švenčiate kažkokį tai besibaigiantį gyvenimo etapą. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta labai dviprasmiškos kortos. Monetų riteris, kuris rodo, kad finansiniai reikalai iš lėto pradeda judėti į priekį, yra naujos perspektyvos, yra naujos galimybės. Bet šalia jums iškrenta monetų penketas, kuris kaip tik yra finansinių problemų korta. 3 rūšių skurdumą gali reprezentuoti, tai yra finansinį skurdumą, dvasinį skurdumą arba sveikatos skurdumą. Tai arba sunku bus finansiškai sudurti galą su galu, arba kažkokie tais peršalimai, negalavimai, arba dvasinis skurdumas, kai jūs nejaučiate prasmės, kodėl jūs gyvenate, koks jūsų tikslas,
kokiomis vertybėmis reikia vadovautis ir ką jūs čia iš viso veikiate taip šiame gyvenime. Tai gali būti ir tokia savijauta. Tai vat, kaip ir minėjau, derinasi nesuderinamos energetikos. Lyg atrodo finansiniai reikalai eina į priekį, bet kažkodėl finansinė situacija prasta. Taip, tai kokie čia variantai gali būti? Jeigu ilgą laiką turėjote finansinių sunkumų, tai antrąją savaitę jums atkeliauja tokia žinia, kad jau įmanoma iš tų finansinių sunkumų išbristi iš lėto, kadangi žemės riteris yra labai lėtas, bet jisai eina užtikrintai savo tikslų link, jisai turi tą discipliną ir jisai nesustos eiti į priekį, kol jisai nepasieks savo tikslo. Monetų riteris, jisai reprezentuoja tas materialinės vertybės ir tuo pačiu jums tai neša žinutę, kad finansinė sėkmė neateina greitai. Jai reikia laiko, kad verslą užaugintumėt reikia laiko, kad prisitaupytumėt užtektinai reikia laiko ir daug laiko reikia. Tai yra ta šviesa tunelio gale, bet reikia įdėti pastangų ir reikia nesustoti, vis investuoti ir investuoti savo laiką, energiją į tą tikslą, nepamesti to tikslo. Taipogi tai gali būti tokia situacija, kad norint, kad finansiniai karjeros reikalai pajudėtų į priekį, jums reikia šiuo metu didžiąją dalį savo pinigų labai teisingai paskirstyti. Pavyzdžiui, jūs jaučiate, kad jums trūksta magistro diplomo ir su juo jums atsivers kažkokios durys. Ir jūs turite investuoti savo pinigus, savo laiką, energiją ir pašvęsti kelis metus studijom, kad jums vėliau atsivertų didžiulės perspektyvos. Galbūt jūs jaučiate, kad yra kažkokia tais verslo idėja, bet trūksta pradinio kapitalo. Ir jūs dabar turite visas savo santaupas investuoti, atsidėti, taupyti kažkur tais, save apribodami šiuo metu, jūs turite tos pinigus kryptingai kažkur tais panaudoti. Taip, tai ir gaunasi, kad yra galimybė išeiti iš to ciklo, bet jūs išeisite iš to ciklo tik jeigu dabar jūs save apribosite, galbūt nustosite impulsyviai kažką tais pirkti, pavyzdžiui, nėra nuotaikos, jūs nusprendžiat nueiti kažką tais nusipirkti. Ir jūs suprantat, kad vis dėlto ne, jeigu aš noriu ateityje turėti daug pinigų, aš dabar turiu skurdžiau gyventi, taip. Tai gali būti tokia situacija pas jūs antrąją savaitę ir viduryje iškrenta didysis arkano žvaigždė, o žvaigždė sako, kad jūsų svajonės, jūsų finansiniai tikslai pilnai ateityje gali įsipildyti. Turėkite vilties, įdėkite pastangų, darykite žingsnį kiekvieną dieną stabiliai ir jūs pasieksite visų savo rezultatų. Tikėkite, kad ateitis bus šviesi, eikite į priekį, progresuokite ir jūs pamatysite, kaip jūsų finansinės problemos išsisprendžia. Trečią savaitę pas jūs kartojasi ta pati korta, monetų riteris, tas, kuris iškrito štai čia. Vėlgi jūs ir toliau einate savo tikslų link, tik prie tų tikslų dar kažkaip prisideda dvi moteris. Tai yra kardų dama ir monetų dama. Monetų dama žemės stichija, būtent jūsų stichija, jeigu esate moteris, jautukas, tai greičiausiai čia jūs ir būsite, nes šita moteris gali būti jautis, mergelė, ožiaragis. Jeigu esate vyrukas, tai šalia savęs galite turėti dvi moteris, tai būtent žemės ženklo ir oro ženklo. Tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandens. Tai šios dvi moteris gali jums padėti kažkaip tai su tais jūsų finansiniais tikslais. Galbūt jos bus jūsų naujosios darbdavės, kurios suteiks jums darbą papildomai užsidirbti. Galbūt jos bus jūsų naujosios dėstytojos, mokytojos, kurių pagalba jūs išmoksite daugiau, pasiruošite finansiniai sėkmiai, taip. Galbūt šitos moteris bus jūsų šeimos narės, kurios jums padės, arba specialistės. Būtent ši moteris gali dirbti su pinigais, bankininkė, auditorė, buhalterė, apskaitininkė, draudimo brokerė,
asmeninių finansų konsultantė, o ši moteris dirba su komunikacija. Tai gali būti teisininkė, vertėja, žurnalistė, marketingo specialistė, dėstytoja, mokytoja, IT specialistė gali būti arba moteris dirbanti su metalu. Tai vat jūsų tiems finansiniams tikslams gali būti labai svarbios šios dvi specialistės, kurios, pavyzdžiui, jums gali padėti įregistruoti savo verslą, paruošti visus teisinius dokumentus, popierius, paruošti visus finansinius dalykus, kuriuos reikia, apskaitas sutvarkyti, taip. Tai vat jums gali praversti būtent tokių moterų žinios, konsultacijos 3 savaitę, būtent, kad jūs galėtumėte toliau su savo žirgu judėti į priekį tų finansinių tikslų link. Na ir paskutinėje savaitę vėlgi finansinė korta jums iškrenta monetų tūzas. Ir mes matome besikalantį augalėlį, tai yra tik pati augalėlio pradžia, tai reiškia, kad ateina kažkokia tais finansinė idėja, kažkoksai tai finansinis pasiūlymas, bet šalia jums iškrenta abejonių kortos, jums iškrenta didysis arkanas Mėnulis, kuris rodo, kad dalis informacijos jums gali būti nežinoma, tas pasiūlymas jūs baugina, iškelia visas jūsų baimės į paviršių, taip, dvejonės kažkokios prasideda ir taipogi dar jums iškrenta ir taurių ketvertas. Taurių ketvertas rodo apatiją, nenorėjimą judėti į priekį, ugnelės stygių, o tokia depresinė nuotaika. Ir jūs elementariai galite būti pavargę tiesiog, dėl to jums nesinorės pasinaudoti to šansu, taip. Taurių ketvertas visada įrodo, kad šansas tai yra, bet jūs jį galite praleisti vien dėl to, kad jūs esate pavargę, kad jūs neturite energijos būtent dirbti toliau, pradėti kažką tais naujo. Tai jeigu turėsite kažkokį pasiūlymą paskutinėje savaitę, tai jūs nematysite to pasiūlymo patrauklumo, jums jisai bus neaiškus, jūs galite jo atsisakyti, jūs galite dvejoti. Tai kol kas, jeigu jūs bijote net pamastyti apie tą idėją, tai neskubėkite rizikuoti, neskubėkite įbristi į kažką tais, taip. Apmastykite, paanalizuokite, pabendraukite su jums artimais žmonėmis, ar jums tikrai reikia pasinaudoti to pasiūlymu, tą idėją, taip, ar tikrai tą projektą reikia įgyvendinti. Nepasikliaukite žmonių pažadais, kad puikiai mes čia tau mokėsime, čia yra didžiulės perspektyvos. Prašykite įrodymų, dokumentų, statistikos, sutarčių, taip, viską skaitykite ir remkitės faktais, taip, jeigu jums kyla tos abejonės, baimės paskutinėje savaitė. Taurių ketvertas ir Mėnulis rodo, kad yra puikus metas įsigilinti į save, pailsėti, padaryti pauzę, paanalizuoti, ko jūs iš tiesų norite iš gyvenimo, kur esate dabar, kokiame taške, taip. Ir taurių tūzas šiuo atveju būtų puikia korta investuoti į savo sveikatą, į savo emocinę būseną, kadangi monetos pas mus rodo ne tik pinigus, bet ir sveikatą. Sveikata yra didžiulė vertybė, taip. Tai galbūt jūs pajausite, kad mažai laiko skiriate sveikatai ir dabar jūsų ir emocinė būsena prasta ir neaišku, ko jūs norite iš savo ateities. Tai galbūt pats tas metas yra šiek tiek investuoti į savo sveikatą ir jau kai pamatysite, kad susitvarkėte rutiną, susitvarkėte miego režimą, užtektinai judate, gerai valgote, galbūt tada ir tikslai susidėlios aiškiau, nuotaika bus geresnė ir jau tada galėsite priimti tuos svarbius sprendimus. Na ir jūsų Mėnulio žinutė: žinojimas ateina mokantis, išmintis gyvenant. Tai turite dalį žinių bagažo, taip, kurį išmokote besimokydami, o kitą dalį bagažo jūs turite pasiimti per patirtį, per praktiką, tą būtent išmintį.
Tai aš manau, kad jūs įgysite daug išminties būtent finansiniuose reikaluose. Galbūt tą išmintį jums suteiks ir šios moteris, tai padės praktikoje, sakykime, einant savo tų finansinių tikslų link. Ir antrąją savaitę būtent tas savęs apribojimas ar pinigų kryptingas investavimas, taip, irgi jums duos tos išminties, kai jūs pamatysite, kad tikrai ateina pirmieji tie vaisiai, kad tikrai situacija transformuojasi, tai tokiu būdu jūs irgi įgausite daug išminties. Na ir jūsų patarimas mėnesiui, kuris, manau, sudėlios visus taškus ant i, tai yra monetų septynetas. Monetų septynetas yra ta korta, kai žmogus jau pasėjo derlių, jau auga augalai ir jau tuoj bus vaisiai. Tai ką reikia daryti? Šitoje stadijoje žmogui nusibosta, atrodo, kada ateis tie vaisiai, gal aš kažką negerai darau. Tai kai šita korta iškrenta, jinai sako, nemesti kelio dėl takelio. Jeigu norite dar geresnio rezultato, nemeskite esamo projekto, nebėkite į kažkokius tai naujus projektus, o tiesiog dar daugiau laiko, energijos, santaupų investuokite į esamą projektą ir jūs pamatysite, kaip tas derlius gali padvigubėti ar net patrigubėti. Tai jūsų situacijoje, tas stabilumas, lėtas ėjimas užtikrintai savo tikslo link jums gali atnešti patį didžiausią rezultatą. Ir tuo pačiu jūs esate žemės stichijos ženklas. Žemės ženklai nemėgsta taip drastiškai keisti sprendimų, drastiškai išeidinėti iš komforto zonos. Jiems tai yra nepatogu, nes jūs esate žemė, taip, žemė visiškai nejuda, nebent jūs ją iškastumėt ir perkeltumėt į kitą vietą, taip, kitu atveju žemė visą laiką pasilieka toje pačioje vietoje. Tai būtent jums būna nekomfortiška rizikuoti ir aš sakyčiau, kad pilnai jūs galite gyventi šiuo metu pagal savo stichiją, taip, jums ir patarimas toksai, kad nereikia per daug rizikuoti, išmintis vis tiek su laiku ateis, tik tam reikės laiko šiek tiek ir kantrybės, taip ir po truputį kurkite, statykite tą savo finansinį fundamentą. Tai toks mėnesis sufokusuotas į finansus ir paskutinėje savaitę labai rekomenduoju paanalizuoti, kas vyksta jūsų viduje, kaip jums sekasi, kokie yra tikslai, ką trokštate daryti, ko visiškai nenorite daryti, taip, kokio galutinio rezultato norite ir tiesiog pasirūpinti savo sveikata, savo emocinę būseną, susitvarkyti miego rutiną, režimą, taip, sveikiau maitintis ir tuomet tos baimės, abejonės ir ta liūdna nuotaika gali greitai dingti iš jūsų birželio mėnesio. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.